Dėl koronaviruso krizės pavasarį nutraukus skrydžius Lietuvos oro uostuose šiemet keleivių bus perpus mažiau. Intensyviausias mėnuo greičiausiai bus Liepa. Anot bendrovės Lietuvos oro uostai, jeigu nebus antros koronaviruso bangos, keleivių ir skrydžių srautai praėjusių metų lygį grįš ateinančių metų pabaigoje. Pandemijos laikotarpiu pagausėjo krovinių, tai siejama su medicinos priemonių gabenimu. Apskritai aviacijos verslo atsigavimas esą klausys ir nuo keleivių pasitikėjimo. Iš esmės yra keliautojų pasitikėjimas, paklausos sugrįžimas. Matom, kad pasiūla yra ženkliai auganti. Aviakompanijos jau Liepos mėnesį vykdys 70 maršrutų iš Lietuvos oro uostų, tačiau paklausos atsistatymas yra nusaikesnis, tai šiuo atžvilgiu keleivių saugumas ir saugumo užtikrinimas yra prioritetas, siekiant, kad keliautojų pasitikėjimas vėl sugrįžtų keliauti į bendrai tiek ir į Europos, tiek ir į pasaulio šalis.